Praėjusį kartą aš pradėjau, pradėjau kalbėdama ir parodydama, kad visi mes turim Dievo mums suteiktą malonę rinktis. Žmonės yra sukurti pagal Dievo paveikslą ir viena iš pagrindinių Dievo savybių yra pasirinkimo gale. Jeigu mes neturėtumėm pasirinkimo, mes tikrai nebūtumėm panašus į Dievą. Mes tada būtumėm robotai pilnai valdomi aukštesnės jėgos. Ir jeigu iš tiesų būtų taip, jeigu iš tiesų tai būtų kaip net kai kurie krikščionys taip teigia, yra mokymas, yra, kurį aš matau aiškiai kaip klaidžiamokslį, nes raštas ir Kristaus pats, pati širdis ir jo pats charakteris netitinka to mokymo, girdėjo greičiausiai ir girdėsi tokį mokymą. Dievas viską valdo, Dievas viską kontroliuoja, tai kaip jisai norės, tai taip ir bus. Girdėjot? Jo. Tame yra dalis tiesos. Tame nėra visas melas. Taip galiausiai Dievas kontroliuoja. Taip galiausiai Dievas pasuka žingsnius, pakreipiamus. Ne, kai kada ir girdėjom šiandien Deimanto liudyjime. Mums nesuprantamais dalykais jis galiausiai, jeigu mes jam pasiduodam, jisai susuka, jisai pasuka, jisai nuveda. Jisai galiausiai panaudoja, sako, net blogą. Visai išeina į gerą Dievą mylintiems jo vardu pašauktiems. Jis net blogą, jis net priešo visą taktiką, visą skausmą, kuris atsiveria mūsų gyvenime, gabus pasukti ir panaudoti savo vardo šlovį. Taip Dievas yra Dievas. Bet jisai davė pasirinkimo galę. Kitu atveju, jeigu mes sakytumėm, kad Dievas viską valdo ir viskas nuo jo priklauso, mes prieštarautumėm, tarkim, va, tokiam pasakymui labai stipriai prieštarautumėm, sako, Dievas pamilo pasaulį taip, kad atidavė savo viengimį sūnų, kad nei vienas nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Pasakykit man, brangieji, ar žmonės šiandien eina į pragarą? Ar žmonės miršta antrą mirtim, amžiną mirtim? Ar tai yra Dievo valia? Ar mirdamas ant kryžiaus Jėzus išsirinko, va sako, tu eisi su manim, tu neisi, va šitas bus, šitas, jis žinojo iš tikrųjų, kas bus, bet jis mirė už visus žmonės, kad nei vienas nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Ir šiandien, kai Vaidė skaitė, sako, kad kiekvienas, kuris šauksis, taip raštas kalba kiekvienas, kuris patikės jo vardu. Kiekvienas, kuris rinksis jį kaip tą vienintelį išgelbėjimą, kaip tą vardą aukščiau visų vardų, kuris gabus išlaisvint tave nuo mirties, nuo prakeiksmo. Jis sako, būtinai ateis. Jis būtinai išgelbės. Jis būtinai atstatys. Jis toks yra. Bet mūsų ranko yra tas pasirinkimas. Iš kito dar žiūrint, sakant, kad okei, okay, Dievas viską kontroliuoja, viskas jo rankoje, viskas nuo jo priklauso. Tai žinokit vieną, tarkim, taip mastant, mes negalim teisti žudikų. Juk viską Dievas kontroliuoja. Tai mes neturėtumėm žudikų sodinti į kalėjimą. Mes vagių neturėtumėm teisti. Juk viską Dievas kontroliuoja, Dievas už visą tai atsakingas. Ar ne taip? Ir aš galėčiau toliau ir toliau, toliau eiti. Ir aš noriu, kad mes visam gyvenimui įsirašytum šitą pamoką. Dievas mums paruošęs geriausia, kas tik gali būti. Su sūnum, su jo auka, jis atidavė viską, ko mums reikia. Bet mūsų dalis yra rinktis jį vėl ir vėl ir vėl. Ir aš dabar perskaitysiu keletą rašto vietų. Ir kai šiandien mes kalbėsime apie pasirinkimą, mes kalbėsim apie tokį pasirinkimą ir kasdien mes renkamės, kiekvieną dieną mes renkamės, kiekvieną valandą mes renkamės, smulkmenose renkamės, taip? Šiandien ryte jūs stovėjot atsidarę spintą, moterys atsidarė, buvo spintą. Vyrai ėjot pasivaikščiot per tą laiką. Ir rinkotės. Žinot, kodėl taip sunku šiais laikais išsirinkti? Per daug turim. Jeigu kažkam reikėjo prieškimo, įsilaisvinimo nuo vargo rinktis, tiesiog atiduokit pusę. Ir bus paprasčiau. Bus paprasčiau. Ir mes renkamės. Kiekvienoj smulkmenoj, kiekvienoj detalėj mes renkamės, atleisim ar ne. Duosim ar ne. Eisim ar ne. Mes renkamės. Mūsų niekas neverčia.
Dievas tavęs neverčia, vyras tavęs neverčia, vaikai tavęs neverčia. Tu laisvas rinktis. Ir raštas sako, tu laisvas rinktis Dievą. Tu laisvas rinktis jo valią. Tu laisvas rinktis gyvenimą. Nes jis yra tavy. Jis yra tavy ir to mes perskaitai. Tu laisvas. Ir kai prieinat, pavyzdžiui, kada jūs girdite tam tikras rašto vietas, kuris ir šiandien girdėsim, praėjusį sekmadienį, kada iškalbėjau ir apie atleidimą, kitas įgiklaus ir gau, čia stringa, aš gau, neįmanom, aš negaliu. Tai netiesa. Mes kažkada kalbėsim apie proto atnaujinimą ir teisingas mintis. Tai netiesa, kad tu negali. Tu gali. Žinai, kodėl aš tai drąsiai galiu sakyti? Nes tavyje yra Dievo dvasia. Atgimusi dvasia tavo ir Dievo dvasia, kuri įgalina tave gyventi Dievo meilėje, įgalina daryti tai, ko žmogus negalėjo. Dėl net nedrįstau sakyti, aš negaliu. Kada tu atsistoji prieš savo silpnumus, sakyk taip, aš silpnas, bet Kristus stiprus manyje. Savo jėgom aš dabar nepadaryčiau, jeigu būčiau be Dievo, bet kadangi esu su Juo, aš visą galiu Kristuje. Dėl padėk man šventoji dvasia, atleis, sugydyk mano širdį, aš judu šitu keliu. Amen? Ir čia stebuklai vyksta. Neuždaryk savo kelio, nepradėjus jo eiti. Nes net nežinai, kas už jo yra. Tu gali viską, ką Kristus sako, tu gali. Ir aš taip pat. Dabar šiandien kalbėsime pasirinkimo, liečiant pasirinkimo, galia mumyse esančia, renkantis gyventi davėjo gyvenimą ar vartotojo gyvenimą. Čia labai tikrai kasdieninis ir namuose, ir darbuose, ir gatvėje, ir bažnyčiai. Kasdieninis pasirinkimas gyventi vartotojo gyvenimą arba davėjo gyvenimą. Ir tavyje ir manyje yra abu gyvenimai. Tuoj perskaitysiu, abu. Yra tavyje ir tavyje, vat, man, tai tu čia priekį sėdė, tai man, ne. Tavyje, vat, yra davėjas ir tavyje yra vartotojas. Ir jie abu tavyje bus iki pat tavo gyvenimo pabaigos, fizinės čia. Kai tu išeisi fiziškai šito pasaulio, vartotojas pasilik žemėj. Haleliuja, ar ne? Gera naujiena, bet iki tos minutės vartotojas bus su tavim. Vartotojas bus su manim, ne tik davėjas. Ir paskaitykim dabar iš laiško Galatams. Laiško Galatams 6 skyriaus nuo 7 eilutės. Neapsigaukite, iš Dievo nepasišaipysi. Ką žmogus sėja, tą ir pjaus. Kas sėja savo kūnui, tas iš kūno pjaus supuvimą. O kas sėja savo dvasiai, tas iš dvasios pjaus amžinai gyvenimą. Nepavarkite daryti gerą, nes savo metu pjausite derlių, jeigu nepailsite. Tad kol turite laiko, darykime gerą visiems, o ypač tikėjimo namiškiams. Galatams laiške 5 skyriui nuo 13 eilutės yra tokie žodžiai. Jūs, broliai, esate pašaukti laisvei. Tik tai ten nebūna ši laisvė proga kūnui, bet su meile tarnaukit vieni kitiems. Juk visas įstatymas išsipildo viename žodėje mylėk savo artimą kaip save patį. Bet jeigu jūs vienas kitą kremtate ir jėdate, saugokitės, kad nebūtumėte vienas kito praryti. Sakau, gyvenkite dvasia ir jūs nevykdysit kūno geismų. 25 eilutė. Jeigu gyvenate dvasia, tai ir elkitės pagal dvasę. Ir čia užtenka. Iš šitų rašto eilučių yra jų ir daugiau, tokių panašių į tai kalbančių apie tą patį, bet vien šitos rašto eilutės jos rodo. Mumyse yra ir kūnas, ir dvasia. Visi, kurie turit Kristų, jūs turit jo prigimtį savyje, bet sena prigimtis, kūno prigimtis, jinai neišeina niekur. Ir jeigu mes renkamės gyventi dvasia, tavyje būtinai bus konfliktas. Girdit?
Kam reikia, kam patinka konfliktai? Niekam, niekam, greičiausiai niekam. Bet žinok vieną, jeigu tu renkiesi, ką Dievas sako, rinki šitą, tu turėsi gyvenimą. Jeigu tu renkiesi gyventi dvasia, tu turėsi savyje konfliktą, nes kūnas tikrai nenori eiti ten, kur nori dvasia. Bet jeigu pasiliksi pakankamai ilgai ir turėsi tą sistemą ir apsisprendimą pastovų, kūnas, jis po truputį silps ir tils, ir tils, ir tils. Ir galiausiai mirs, ar ne? Matys vis prisikelt, bet jis vėl mirs. Kada mes sėjam, sako dvasiai, tai dauginasi, kada mes sėjam kūnui, tai dauginasi. Tarkim, grįžtant į praėjusio sekmadienio pamokslą, kada aš kalbėjau apie atleidimą. Ir jeigu grįžtumėt į Juozapo istoriją, greičiausiai paskaitėt namuose grįžę, jūs matėt, kad Juozapo apsisprendimas atleisti broliams. Jis ką padarė? Jis atnešė malonę broliams atgailauti. Mes matėm, kada Juozapas atsistojęs, jisai verkė, jis nekeršijo atsistojęs. Jis atsisakė elgtis pagal kūną, jis atsisakė, jis pamatė kitaip. Jis žiūrėjo Dievo akimis į tuos žmonės, į tuos brolius, suprasdamas, jiems reikia tos malonės kaip ir man, jiems reikia gyvenimo, aš esu už juos. Jo apsisprendimas judėti šituo sunkiuoju keliu, ką jisai padarė, jis atnešė gyvenimą ne tik tai Juozapui. Taip mes matom Juozapą, praėjusi visus sunkumus ir įsiskleidusi visoj, to išlovėjai Dievo ir pašaukime, ir stiprybei, ir grožiai. Ir tai nebuvo tik tai Juozapui. Per jį broliai gavo malonę atgailai. Ir jie atgailavo, ir mes matom tą patį Judą, kuris pardavė Juozapą, atsistojusi ir sakant, mane paim, geriau mane nužudyk, mane uždaryk į kalėjimą, atiduok tėvui šitą vaiką, aš nenoriu matyti daugiau šitų dalykų savo gyvenime, aš nenoriu daugiau to pačiu keliu. Juozapo apsisprendimas įtakojo, jis atvėrė galimybę atgailai kitiems. Kiek kartų aš stovėjau, liudydama, matydama, ne tik savo gyvenime, bet ir už tuos, kuriuos meldžiausi ir konsultavomės ir kalbėjom, aš mačiau daugybę kartų. Pavyzdžiui, dukra, jinai apsisprendė atleisti savo tėčiui. Jinai apsisprendė, jinai paleido iš Dievo malonės. Taip kaip Dievas davė jėgų, staiga, ir gali sakyti staiga. Žinot, kad niekas atsitiktinumų nebūna. Staiga, mums atrodo staiga, bet nebūna staiga. Ten yra kažkoks užnugaris, kažkoks procesas iki to staiga. Ir staiga, va tas tėtis, jis pasikeičia, jis nustoja gerti. Jis pradeda kalbėti kitą kalbą ir taip toliau, ir taip toliau. Aš mačiau daugybę draugų. Vienas atsistojo apsispręsdamas atleist kitą minutę. Kitas draugas tam, kuriam atleido, skambino, atleisk man. Aš daug istorijų mačiau ir tu matei tavo, savo gyvenime ir aplinkinių istorijas, kada tu atsistoji į poziciją dievišką, vat, į dvasios, kuri kalba tau, kuri veda tave, kuri rodo kelią. Nesvarbu, kaip tai atrodo jausmuose. Jausmai tavo, vartotojo, ta kūniška prigimtis, neaišku, tau nepritars, bus konfliktas. Bet kada tu renkiesi sekti Dievo keliu, tu visada turėsi gyvenimą ir gyvenimas plėsis ir užkrės kitus. Dauginsis. Visada. Tai negali likti tik tai vieną sieklą, kada tu meti tą gerą sieklą, jinai pasidaugina, jinai užkrečia kitus duoti, atleisti, aukotis. Ir atvirkščiai užkrečia, ir atvirkščiai tai įtakoja, sieklai yra sieklai, ir kai mes sprendžiam, apsisprendžiam, tikėdami tai darom, žinodami, kad tai vienintelis kelias siauras, nepatogus dažną kartą, bet tai yra kelias į gyvenimą. Mes metam tą sieklą, kitas iki su ašarom, kitas iki kūnas sako, tu tikrai jau išprotėjai. Prisiklausiai čia pamokslu. Dabar čia kankini mane. Na, kitas iki su ašarom.
Kitas iki jausmai eina visai kitą pusę, bet mes ne jausmais ir regėjimu tai darom. Tai darom tikėjimu, suprasdami, kad yra vienintelis kelias, kuris įves mūsų į gyvenimą. Mūsų šeimą, mūsų bažnyčią, mūsų tautą, mūsų vaikus. Tai takos. Niekas nepraeina šiaip sau. Jeigu mes kūnui sėjam, elgiamės pagal taip, kaip aš noriu, elgiamės kaip vartotojai, nes man nepatogu, man kainuoja. Man nepadarė, man pasakė, Kaip šiandien susitvarko? Ir taip toliau. Mes toliau liekam mirti patys, mirtis dauginasi irgi. Ir mes užkrečiam kitus mirčiai. Ir atvirkščiai, kada tu atsistoji, sakai, nau, iš šituos namus aš einu davėjo širdim. Ir man nesvarbu, kiek čia tų problemų yra. Aišku, mes jų neturim jokių. Aš bent nemačiau. Čia pas mus viskas tobula. Kitose bažnyčiose, tai žinokit, yra problemų. Čia tai viskas taip kaip sviestų patepta. Jokių problemų, ar ne? Mes visi žinom, kad taip nėra. Pilna visokių problemų, pilna visokių netobulumų, pilna. Bet kada aš ateinu su davėjo širdim, aš kažką pakeisiu. Dievas per mane kažką pakeis. Ir jis įtakos ne tik mane, jis ne tik manyje atvers gyvybės versmes, tai užplūs, tai užkrės, tai paskatins, tai įkvėps kažką. Kiek kartų esat stovėjo tokiai vietoj, kur kažkas kažką jums davė? Pakelkite rankas, tiesiog, vat kaip Deimantui atėjo, vat ėmė ir ne, gal nedavė mašinos, nu kažką. Pasakykit man, ar jumis senės suspurdėjo toksai bent vieną mintelį? Pasižiūrėk, gal aš ir kažką turiu atiduot? Gal ką nors duot? Galiu, gal ir aš kažką galiu duot? Arba pasikvietė kažkas į svečius ir tau iš karto jau mintelį, gal aš kitą šeštadienį irgi kažką pasikviesiu? Tai žadinamos, tai skatina, tai yra gerai, tai gyvybė nešantis dalykai. Ir tai yra tavo ir mano pasirinkimas. Mes galim gyventi kaip vartotojai, tai yra tavo rankose. O mes galim gyventi kaip davėjai, kaip Dievo vaikai. Nes ta prigimtis, kuri yra tavyje iš Dievo, malonė duota, jinai, Efeziečiams laiškas kalba, jinai yra naujas kūrinys Kristuje Jėzuje, su tikslu, geriems darbams atlikti. Ir tai yra tavyje. Dievo prigimtis, pats Kristus, kuris atidavė save už tave, gyvena tavyje savo dvasia. Jis visada pasiruošęs aukotis, jis visada pasiruošęs duot, jis pasiruošęs dalintis ir jis skatina tave. Ir mes šiandien apie tai nekalbėsim, bet jūs daugybę pamokslų jau girdėjote, mes kovo mėnesį atnaujinsim šitą mokymą, kaip girdėti Dievo balsą, kaip atskirti, kokie požymiai. Ta prasme, mes paimsim visai žailės, atnaujinsim šitą mokymą tiesiog mums. Bet šiandien ne apie tai, bet Dievas kalba, Dievas rodo kelią. Bet tuo pat metu ir kūnas kalba. Ir man, pavyzdžiui, dažnai būna, žinau, kad Dariui labai patinka, jeigu aš jam padarau kavo, pavyzdžiui, paspaučiu aparatą ir kava pasidaro. Ir aš atsikeliu ir išganinga mintis pakyla, paspausti aparatą Dariui, nu, padaryk kavos. Ir aš bėgu, iš karto nieko negalvoju, ne, kita mintis sako, pasidarysiu dar, kiek visko turi pasidaryti, aš jau dar ir vaikus ten ir taip, ir to sumuštinius padaryti vaikams, pasidarys. Vienu metu, dvi mintys, ir daryk, ką nori. O ir daryk, ką nori. Kai pasirinksi, taip ir bus. Į ką sėsim, tą turėsim. Ir aš žinau, kaip tai atrodo. Aš žinau, koks po to rezultatas. Ir tai smulkmenose dažna kartą. Mums nereikia laukti, kol ateis paraginimas, okei, atiduok savo mašiną. Jeigu šiandien negali atiduoti savo batų, ne paskutinių, bet kurių turi šiaip. Anglijoje gyveni tikrai turi daugiau batų nei vieną. Jeigu tu jų negali atiduoti, aš tau garantuoju, kad tu negalėsi mašinos atiduoti, bet jeigu šiandien tu gali atiduoti batus, vieną dieną galbūt galėsi atiduoti paltą, o po to kitą kartą galėsi atiduoti jau ir 5 paltus. O dar toliau ir naują nupirkti kažkam. Iš savo piniginės.
Ir tai augantis reiškinys, ir tai augantis, ir tai yra Dievo valia. Ir Dievas naudoja mus kasdien, jis nori naudoti mus kasdien, darant tuos gerus darbus, darant tuos darbus, kurie pakyla iš Dievo. Patarlėse paskaitykim apie davimą, ką kalba. 11 patarliai. Visais laikais žmonės žinojo, kad tai yra palaiminimo kelias. Ir mums, Dievo vaikams, gyventiams paskutiniais laikais, duota malonė gyventi tame. 11 skyriui nuo 24-25 eilutės. Jis skamba taip. Vieni dosniai dalina ir turtėja, kiti pasilaiko daugiau negu reikia, bet dar labiau nuskursta. Dosni siela bus pasuotinta. Kas girdo, bus pats pagirdytas. Tai yra dvasinis dėsnis ir dvasinis principas. Ir mes, brangiai, kada mes darom tos gerus darbus, darom ne dėl to, kad Dievas mus mylėtų. Mes jo evangeliją žinom, taip? Žinot? Dievas myli tave jau. Jis priima tave jau. Mes darom gerus darbus ne dėl to, kad Dievas mums kažkokį stebuklą padarytų. Žinot? Aš pasiesiu 5 svarus, tai kiek šimterio, 50 gausiu atgal. Nu gerai, bent 25. Mes nesielgiam taip. Čia visiškai ne apie tai kalba. Žinot, apie ką tai kalba? Sako, tu esi toks. Tai yra tavo kasdienybė. Vat kaip kūnai pavalgyti, ar atsigerti, išsimegoti gerai. Tai tavo dvasė, va tai yra natūralu, tai yra gyvenimo būdas, tai yra tavyje įdėta. Tai yra normalu, tai yra norma, tai yra esi tu ir gyvenk, sako ta dvasia, ir tu pamatysi, kiek gyvybės įsiskleis aplinkui tave. Tas, kas toj sėklos formai dabar tavyje, kai tu ją mesi į dirvą, tai dauginsis gyvybė, dauginsis ten, kur tu dėsi koją. Ir aš jiems brangėjau jums iššūkį tokį metu. Ir savo jį metu. Ir savo jį metu. Darykit sprendimą. Kiekvieną rytą, gal kur nors užsirašykit, ar kažkaip pradžioje, kad primint. Pirmiausiai, savo namuose, ar ne? Aš atsibundu šiandien ir aš darau sprendimą. Aš darysiu gerą savo vyrui. Vienas jau padarė. Pasisekė tau, Vaidė. Aš atsikeliu rytą ir darau sprendimą daryti gerą savo žmonai. Čia tikri vyrai. Čia tikri vyrai. Ir tada klausau Dievo dvasios, kas tas geras bus šiandien. Jeigu tu darai sprendimą daryti gerą, ar Dievas tau kalbės, kaip tas gerą atrodo, patikėk. Net ausies įtempti nereikės. Tik apsispręs daryti gerą. Nes matot, kaip yra, Dievas mato. Jeigu tu apsisprendęs, tu net nesiruoši daryti gerą į dvasę. Dievas neaušins burnos. Žinot, aš žinau, kad jeigu aš būčiau Dievas ir, okay, aš žinau, kam aš dar kalbėsiu, jis vis tiek neis. Suprantat? Jis vis tiek nejudės. Bet kai aš darau sprendimą, tikėdamas Dieve, tai yra tavo valia, tai esu aš. Patikėk, lavina minčių atsidarys. Pabandom. Lavina, aš tau garantuoju. Ateini sekmadienį į bažnyčią, ar ne? Padaryk sprendimą. Aš ateinu ne tik gauti, aš ateinu duoti. Dieve, kaip gera atrodė šį sekmadienį. Aš čia, tavo paslaugoms. Kaip tai atrodys? Ir tai, ką matysi, tai, ką girdėsi, daryk. Aš tau garantuoju, tu tikrai neišvengsi prabudimo savo namuose, prabudimo savo bažnyčiai, prabudimo savo darbovietei. Aš tau garantuoju, kad visi velniai sukils. Aš garantuoju, aš nejuokauju. Kada mes judam Dievo keliu,
ir esam apsisprendę vykdyti jo valią, patikėkit priešas pakils. Todėl sakiau, kad normaliai, kada mes pakylam judėti su Dievu, sekti jo valią, tai bus konfliktas. Kai sako, jeigu tu nepatiri konflikto, tai greičiausiai judi kartu tą pačią kryptim su priešu. Bet jeigu tu judi kitą kryptim, tu būtinai pasipriešinimą patirsi. Įvairiausiais dalykais, bet to niekada neįsigask. Nes esanti jėga tavyje yra stipriau už tą, kas pasauliu, tai pramuš visas tavo baimės, visus grasinimus, visus melus. Ir tu pamatysi iš tiesų, kad Dievas turi tavo namams, tavo vaikams. Žinot, pavyzdžiui, yra labai labai geras toks lakmuso popierius, tokį testą padaryt galite. Pasižiūrėkit, tie, kurie vaikų turit, kiti dabar nepadarysi testą, kurie turit vaikų namuose dar, ir jeigu jie ne vienas, nu ir su vienu galima, bet kai daugiau vaikų yra, pasižiūrėkit, kaip tarpusavį vaikai elgiasi, ar jie dalinasi, ar jie gerbė vienas kitą, ar jie duoda vienas kitam, ar jie tiesiog vienas kitą griaužia. Kodėl aš? Ne fė! Taip negalima, taip neteisinga. Mama ir vėl iš manęs atėmė. Paprastai kaip lakmusas, aš bent tokį padarį pamačiau. Kaip pati tikmo, aš pažiūrėjau, palauk, paskutiniu metu mes taip sudarėme elgiamės. Aš jums sakau, tai užkrečiama. Vaikai fiksuoja ne tai, ką kalbam, bet tai, ką darom. Ir tai yra svarbu, ir jeigu aš matau, kad kažkas ne taip, aš grįžtų į pradžią ir pasuku kelią su Dievo malone ir jėga. Ir tie dalykai išsilies, naujai kiti dalykai. Mums pasirinkimas gyventi tą davėjo gyvenimą yra kasdien prieinamas. Taip tai kainuoja. Gali paklausti manęs, ką kainuoja gyventi su Kristumi? Ar kas nors klausė tokį savęs klausimą? Ką reiškia gyventi su Kristumi? Ką man kainuos, jeigu aš su Kristumi gyvensiu? Viską. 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 Jeigu mes iš tiesų sakom, gyvenam su Kristumi, mes gyvenam jau nebe sau ir ne taip, kaip mūsų kūnai patogu. Mes gyvenam jam, kuris gyvena mumyse ir nori reikštis per mus. Ir dažną kartą mūsų svajonės gali būti į dešinę, jo į kairę. Ir kitas iki galima viską reikėt paukot, kad sekti ten, kur gyvenimą seka. Atsiprašau, veda. Kalbant apie davimą, mes kalbam ne tik tai apie finansinį kažkokį materialų reiškinį, mes kalbam apie gražius žodžius, padrasinimą, laiką skirtą. Kalbant apie žodžius, aš porą dalykų noriu pasakyti. Pirmą iš jų galit kur nors užsirašyti, nes šit taip svarbu. Jeigu turi bent vieną mintį, kažkokią gerą, dėl savo artimo, pasakyk ją, prašau. Pakartosiu. Jeigu ateina mintis, atsėdit kartu su žmona ir tau tokia mintis, o kokia jinai graži šiandien, tu tai pagalvoji ir naimėgot. Kaip baisu, tu apvagiai ją, apvagiai save. Papildų dabar gerų yra, amičiai naujantą. Ne, jeigu atėjo ta gera mintis, pasakyk ją. Taigi nekainuoja nieko daug. Tiesiog įsižiūrėk ir pasakyk, tu šiandien labai gražiai atrodai. Ir tu pamatysi, koks geras vakaras bus. Nu, aš nepažadu pilnai, bet geriau negu be to. Atėjo mintis tiesiog. Pamatėjai kažką bažnyčią ir tiesiog, praėjusį kartą, kai kitas žmogus už mane meldėsi, man kažką jisai pasakė, va tokio. Ir atsiminė, kad reikėtų jam pasakyti, paliudyti. Ai, bet galvoju, nu, čia kažkas užkalbino, čia kažkas vyksta, užimtas esu ir nuėjai. No, tu apvagiai save ir apvagiai jį.
Ten greičiausiai reikėjo to paraginimo, gal tas žmogus stovi tikėjimo arba netikėjimo pasirinkime, ką toliau daryti, nes jis tai nematė, kas su tavim atsitiko. Ir dažna karto, brangiai, kai mes žengiam tikėjimu kažką daryti, ar pastebėjo, kad iš išorės kaip tik atrodo, nieks nevyksta. Ir kitas iki taip svarbu, kad kažkas paliudytų, pasakytų, vyksta. Yra gerai. Nenubraukit tų mažų smulkmenų, brangiai, jų taip reikia. Taip reikia tų paraginimų, tų padrasinimų. Man, žinokit, baisiausiai yra. Aš neskau, kad taip nedaryti per tas laidotuvės, darykit ir toliau. Bet kada aš girdžiu per laidotuvės tos visus gražius žodžius, man visą laiką kyla mintis, galvo, ar bent 10% šitų žodžių žmogus girdėjo, kai buvo gyvas. Ir jeigu ne, man nori įsiverkt. Man iš tikrųjų širdis plyšta. Aš galvoju, Dieve, kam to dabar reikia? Jam tai dabar tas pats. Supranti, tu dabar gali ten kalbėti tam kūnui. Jam tas pats, jam ir taip jau dabar gerai, jeigu su Dievu išėjo, jisai, jam nereikia daugiau paraginimo ir padrasinimo. Jam nereikia pasakyti, koks tu gražus. Jis tikrai žino, kad jis gražus. Bet jam reikėjo čia. Reikėjo toj kasdienybei. Atėjo mintis parašyti žinutę. Ar ne? Sakau, bet vakarienę reikia daryti. Ai, rytoj parašysiu. Kas buvo tokiai vietoj kada nors? Nekelkit rankų. Ir atsibudai ryte, tu pamiršai jau. Bet to žinutės reikėjo. Kaip sako, kaip svarbu žodis ištartas laiku. Ta žodis, va tas, laiku. Tu kitas iki gali gyvenimą žmogaus išgelbėti. Suprantat? Ir tai nėra per sunku. Aš tik noriu pažadinti, paskatinti, suerzinti, jeigu reikia. Pakelti tą apetitą, Aš nenoriu daugiau apsivaginėti, aš nenoriu. Tai neišmintinga man, Dievas davė man jėgą gyventi meilėje, gyventi dvasioje, gyventi davėjo pozicijoje. Jeigu šeimoj susėda du vartotojai, klausimas, aš jūsų klausiu, kas bus? Suvartos vienas, sako. Jie prie scenos, prie altoriaus, prieš Dievą, ta prasme, jie sakė, aš tave mylėsiu, reiškia, apie tave galvosiu, ir sunkumė, ir lengvumė, ir viską duosiu, ir dovanosiu, ir kaip myliu tave. Ir atsibūdant rytojaus. Realybė kitokia. Ir tada sako, okei, gerai, dabar bus taip. Man tai patinka va taip ir taip. O kitas sako, ir man tai va taip ir taip. Tai taip kaip tu, tai čia visai be ryšio. O taip kaip tu, tai aš net nepagalvočiau, čia taip be ryšio, kad visai. Aš atsiprašau. Ir aš galiu dabar iki vakaro, jeigu reikia. Ir galiausiai, ta prasme, išeinat į skirtingus kambarius. Ir dar kažkaip, ta prasme, ir tai dauginasi ir dauginasi. Ir mes galim taip gyvent, mes turim kūną ir mes visi jį turim. Ir tu gali, ir aš galiu. Ir nesvarbu, kiek tu dvasinis vakar buvai, rytoj gali pilnai kūniškas būt. Jeigu tik pasirinksi, žinot apie ką kalbu. Vakar tu taip, eik tu savo paaugo, man atrodo dviem galvom kokiam. Jau tiek prisiauko ir toks gyvenimas taip gera. Gyvenimas tik plaukia, nes visi, kurie gyvena davėjo gyvenimą, gyvenimas plaukia. Daug palaiminčiau duot negu jums, ar ne? Ir toks aleliuja, Dievo pilna. Kau, wow, laisvė. Viskas, išėjau į laisvę. Net į kursus nereikėjo eiti. Atsibundu kitą rytą. Nei laisvės, nei ką. Visai nelaisvės. Jau reiks į kursus įsirašyti. Mes kasdien renkamės. Per dieną kelis kartus renkamės. Ir kai pasirenkam kūną, ir mes pasirinksim kai kada jį. Please, bent jau supraskit, ką padarėm. Sustokit, atsiprašykit, pasukit į kitą pusę. Ir mokykite, skatinkit save gyventi su Dievu. Sako, jeigu gyvena dvasia, tai plys ir elkitės pagal ją. Ir viskas sustos į savo vietas. Kalbant apie paraginimą, apie žodžius. Aš prisimenu, Jeva, pas mūsų namuose tokia taisyklė, nenorėdama to, bet įvedė tokį gerą įprotį. Jis nuo 4 metų, man atrodo, buvo. Jis pradėjo taip daryti.
Ir mes visą šeimą iki dabar taip darom. Jinai prisimenu, prieš miegą taip pradėjo daryti. Tėtė, labanaktis, aš myliu tave. Ir tėtis turėjo atsakyti, Javutė, labanaktis, aš myliu tave. Tada sakydavo, mama, labanaktis, aš myliu tave. Tada aš turėdavo atsakyti, Javutė, labanaktis, aš myliu tave. Tada sakydavo, Pauliau, brolišė vyresnis, Pauliau, aš myliu tave. Labanaktis, aš myliu tave. Tyla. Tyla. Labanaktis, myliu. Bet per laiką, mes dabar iki dabar, tai naudojam, jau dabar mes pirmi kitas iki pasakom, nei nai. Bet tai vadink, tiesiog mintis, geras žodis, jis užkrečia, jis kažkokius dalykus gerus atneša. Ir atvirkščiai gali kitai pasakyti, arba nieko nesakyti. Ir turėsi ką kitą, tai yra paprasta, tai yra paprasti dalykai, bet jie atidaro gyvenimą arba mirtį. Neignoruokit, sako, mažame būkit ištikime. Ir jūs matysit, kad Dievas gali, tą patį Dievą, aš prisimenu, kada mes kur nors ten vaikštom, ar ten kokią parduotuvį, ar ką, jinai nesunkiai gali prieiti. Sako, o kokios gražios jūsų akys. Aš taip irgi stoviu, galvoju, atsiprašau. Ir tu taip gali matyti, tos merginos veidas nušviečia, prasideda pokalbis ar kažkas, gal vienas žodis. Argi sunku prieiti ir pasakyti, tavo, iš tikrųjų, irgi ta labai gražios akys. Ar sunku, atrodo, tiek nedaug te reikia, kad gyvenimas atsivertų. Mes turim Kristų. Mes turim išgelbėjimą, mes turim priimtinumą. Ar sunku prieiti ir pasakyti kitam ten darbe, Dievas ir tave myli. Dievui nereikia tavo teisumo. Ateiks, koks esi. Tu esi priimtinas. Tu esi gražus, koks esi. Tu mylimas. Juk visą tai mes turim. Tai, ką mes duodam, tai nėra, kad mums reikia sukurti, tai yra mumyse. Ir tu pamatysi, kuo daugiau tame judėsi, tuo daugiau tai dauginsis tavyje. Žinot, apie ką kalbat? Kalbam, tu atidavėjai vieną gražų žodį ir žiūrėk, tavyje pasidaugina. Toks apetitas pakyla dar kažkaip daugiau. Ir iš išorės pasidaugina. Ir taip įsivaizduokit, va tiek, kiek čia mūsų yra. Jeigu visi va šitoj pozicijoje gyvenam diena iš dienos. Neįmanoma, kad prabudimas neteitų į žemę. Girdit, neįmanoma. Ir būkim paprasti Kristuje, nereikia nieko sudėtingo. Elkimės pagal tai, ką žinom ir pamatysim Dievo jėgą, Dievo stebuklus. Drąsinkim vienas kitą dvasiškai, sako, sapnuoju tik sapnus, pranašystės turit vienas kitam, pasidalinkit, pasidalinkit, sapnavau tave. Ar galbūt malda pakilo, melskitės. Kažkokia pranašystė, pamatėt kažko kažkur, kažkokį vieną iš brolių, jisai va ten. Prieik pasisakyk, pasakyk, aš mačiau tave pergalingą, mačiau maldoj. Dalinkitės, neužlaikykit, atiduokit. Ir gyvenimas plėsis. Ir pabaigiant pasakysiu tiek. Taip raštas, sako, ir jūs visi žinot, yra palaiminčiau atiduoti, negu priimti. Kas įsitikinat? Pakelkit ranką tikrai. Atiduoti, negu priimti. Kaip pavyzdį pasakysiu, ar ne? Atsimeni, Juratė, kai tu pirmą kartą patyrei Kristų. Ar ne? Ir koks džiaugsmas, kokia malonė, koks gerumas, kaip nuostabu, ar ne patyrimas, kurio negali žodžiais apsakyti, tai yra kažkas tokio. Tai buvo tau duotas, sūnus tau buvo duotas, dovanotas. Ir tu patyrei kažką nuostabaus. Bet prisimink tos pačius momentus, kitus tos momentus, kada tu tą Kristų dovanoji kažkam. Ir tas kažkas, tarkim, priėmė tą Kristų. Prisimink, ar tai nebuvo daugiau džiaugsmo, palaiminimo ir gyvybės tuo momentu, negu tada, kada priėmėjai. Prisiminkit patys visi tuos momentus, kada Kristus buvo tau dovanos ir kada tu jį atidavėjai. Tai buvo dar daugiau džiaugsmo ir palaiminimo. Amen. Daiktus gal kažkokius, kažkas davė. Ir tu išgyvenai tą džiaugsmą. Ir paskui tu atidavėjai. Ir tu išgyvenai visai kitą džiaugsmą. Ir tai yra mūsų gyvenimas. Mes imam
Ir atiduodam, mes imam iš Kristaus, imam vienas iš kito, tai normali dalis, bet mes imam, kad atiduot. Imam ir atiduodam. Ir tai yra sveikata, tai yra grožis, tai yra Kristaus kūnas. Ir tai yra Dievo valia. Ir tai yra įmanoma. Na, pabaikim tai, pasakyk garsiai. Man tai yra įmanoma. Dievo valia man yra atiduoti. Pasakyk. Dievo jėga su manim šitam kely. Ir net jeigu būtų didelė auka ir pasiaukojimas, aš galiu visą, nes Kristus stiprina mane. Ir čia paliksiu jūs ir save toliau atvirą pasirinkimui kasdieniniam. Amen. Amen. Atsistokim, ateikim muzikantai. Aš tėvė dėkoju tau. Aš patie sukūręs dangų, žemę jūrą ir žvaigždę. Tu švenda, tu švenda,